Žalgirio Arena, su jumis sveikinasi sporto komentatorius Vilhelmas Blodyga. Paskutinį vakarą prieš didžiasias metų šventes kviečiame jūs praleisti su BCF Lietuvos krepšinio lyga. Sezono lyderis Kauno Žalgiris savo aikštėje sutinka vidutiniokus Alytaus Dzūkijos krepšininkus. Rungtynių teisėjai taip pat ruošiasi šioms rungtynėms. Vilius Mačiulaitis, vyriausias iš šių rungtynių teisėjas, su juo kartu ir Aurimas Borusas bei Rytis Sabas. Kauno Žalgiris tiesiog norisi kalbėti apie įspūdingus šios komandos rezultatus Eurolygoje, bet aišku, ta pati Eurolyga gali šiek galbūt šiek tiek ir pakišti koją kauniečiams, kadangi nacionalinės pirmenybės, o ypač rungtynės su antrojo penketo komandomis, turiu galvoje apie turnyrinę lentelę. Alytus būtent dalyjasi 5-6 vietas su Pieno žvaigždėmis, 6 pergalės, 9 pralaimėjimai. Žalgiris vienvaldis lygos lyderis, 13 pergalių ir 2 nesėkmės. Povilas Čiukinas, žmogus, kuris kadais yra žaidęs Kauno Žalgiryje. Na, tikras klajūnas, galėtume apibūdinti jį net ir taip. Mes, kadangi daug įvairių komandų išbandė, žaidė Šiukinas Alytaus Dzūkijos startinis penketukas. Viskas atrodo garėtinai neblogai. Hernandesas, Samasas, Perklevičius, Kaširovas bei Gediminas Navickas. Navickui tai taip pat sąlyginai sugrįžimas į Kauną, kadangi na, karjeros pradžioje atstovavo žaliai baltiems. Žalgirio penketas taip pat na, toks kovinis. Deivisas, Penkosas, Stupenas, Jankūnas bei Edgaras Ulanovas, taigi Šarūnas Jasikevičius, Žalgirio vyriausiasis treneris, nėra nusteikęs žaisti ir naduoti lengvų rungtynių dzūkams. To labiau na, prieš šventes norisi geromis emocijomis sutikti tą šventes. Nikolavas Ylevas taip pat sutikti šventes, tiesa, jam kalėdų šiek tiek teks palaukti, kadangi na, šiek tiek kita pakraipa krikščionybės, turiu galvoje, kad na, Vasilevas Stačiatkis, jiems kalėdos šiek tiek vėliau ateina. Kaunas Jasikevičius susimastas, galbūt dar prisimena tos prieš porą dienų vykusias rungtynes, na, kur Žalgiris atlaikė tą dvigubą savaitę, nugalėta Valencija 71-63. Na, įspūdingos rungtynės, aišku, galbūt ir nervų papildomų kainavo, kadangi mačas šiek tiek vėlavo dėl to, kad, na, švieslentė ir būtent laikrodis streikavo po Žalgirio komandos krepšių. O šio vakaro rungtynių herojai jau pasiruošė žengti į aikštę ir jau yra joje. Ateisime pirmąjį ginčio kamuolį. Brendonas Deivisas prieš Kaširovą. Tokia bus pirmoji dvikova. Brendonas Deivisas įsibėgėja. Galime sakyti, tai drąsiai. Sezono pradžia pakankamai sudėtinga, bet na, dabar ir Eurolygoje stebime, kaip Brendonas Deivisas atrodo vis geriau, vilkėdamas Žalgirio komandos marškinėlius. Ulanovas. Kevinas Pengosas. Tik 3 taškus pelnė prieš Valenciją. Vienas iš ekipos lyderių puikiai mato aikštę, atlieka rezultatyvų perdavimą ir Brendonas Deivisas atidaro savo komandos taškų sąskaitą 2-0. Ilgais perdavimais tenka žaisti dabar dzūkams. Kaširovas tarp trijų varžovų, pelnyti taškų nepavyksta. Alytaus bokštui fiksuojamas ginčas, su kamuoliu išliks dzūkai. Pirmojo tarpusavio akistatoje pripažino Žalgirio komandos pranašumą Alytuje. 89-70. Geras perdavimas Kaširovui. Atrodo, dvigubina jį kas kart, kai su kamuoliu būna Kaširovas. Iš tolimojo nuotolio pataikyti nesugeba dzūkai, tad jie toliau lieka su 0 taškų. Pražanga prieš Akselį Tupaną. Metimo stadijoje matysime ir pirmuosius baudų metimus šiandieną. Kalbant apie būtent tą pirmąją tarpusą akistatą, Paulius Valinskas pelnė 16, Pangosas ir jau ekipoje nebežaidžiantis Dybostas įmetė po 13. Dzūkų komandoje Keitinas Reinhardas pelnė 14 taškų, Danisevičius ir Čelakovsas po 10. Sumetė
Žmonės buvo rezultatyviausi komandoje. 4-0. Tokia rungtynių pradžia. Po Akselio Tupano baudų metimų. Iš tų legionierių galbūt sunkiausiai sekasi Akseliui Tupanui. Bent jau kol kas. Komandos kapitonas Navickas atakuoja krepšį iš tolimo nuotolio. Pasiseka dabar Dzūkijai šį komandą ir toliau. Išliks su kamuliu. Nikola Vasilevas taip pat prieš rungtynes negailėjo pagirų Žalgiriui. Jis sakė, na, įspūdinga komanda. Vien ką reiškia ta 4 pergalių šeilės serija Eurolygoje. Ir, na, suprantame, Bambergas galbūt suprantama, bet, na, kai sugebi svečiuose įkasti ir Eurolygos čempionui, na, tai jau išties kalba apie tai, kad, na, komanda yra tikrai rimta ir šiame sezone gali patriukšmauti ne tik Lietuvoje, kuriame, aišku, mes esame įpratę matyti tą dominuojantį Žalgirį, tačiau ir Europoje galbūt pribrendome pagaliau prie kažko daugiau, nei kaip seniau būdo tiesiog patekti į top 16 ir, na, ten nieko nenuveikti. Paulius Petrilevičius. 2-2. Ir tokia rungtynių pradžia. Šarūnas Jasikevičius kalbėjo, kad, na, komandos vėliai jaučia nuovargį. Tai buvo akivaizdu ir mače su Valencija. Kadangi šią savaitę ir taip teko 2 Eurolygos rungtynės, dabar ir 3 mačas šią savaitę. Ir, aišku, galime tikėtis, kad Jasikevičius rotuos savo žaidėjus pakankamai intensyviai. Šiame sezone, ypač Lietuvos krepšinio lygoje, tai pastebima plika akimi. Žaidėjai nežaidžia daugiau 20 minučių. Ir įdomu tai, kad ne vienas žalgirietis nerenka dviženklio skaičiaus taškų vidurkio. Bet taip, Lietuvos krepšinio lygoje Paulius Jankūnas pelno taškus. Tikras laikinosios sostinės komandos simbolis Paulius Jankūnas. Hernandesas. Susirimba puikiai matyti aikštę Hernandesas. Paulas Čiukinas. Pirmasis jo metimas netikslus. Tupanas greita Žalgirio ataka. Nenuostabu, Žalgiris yra viena geriausių puolimų turinti komanda Eurolygoje. 3 rezultatas, beveik 82 taškus per mačą pelno žalgiriečiai. Būtent stipriausiai Europos lygoje, nesportinė pražanga prieš Deivisą. Domagojus Amacas mūsų ekranuose. Ir išties, šiurkščiai prasižengta prieš Brendoną Deivisą. Kaip netai pakilo nuo parketo legionierius. Šansą Žalgiriui pabėgti nuo pat rungtynių pradžios. Samacas prasižengęs nesportiškai sėda ant suolo, bet prieš tai Nikola Vasilevas turi pretenzijų už tai, kaip pirmiausia puolime darbavosi Samacas. Brandonas Deivisas stos mesti baudų. Kaip ir kalbėjau, žaidėjo formą tikrai gerėja lyginant su sezono pradžia. Net ir baudas vidutiniškai meta beveik 80% tikslumu. Tiesa, pirmosios šį kartą pataikyti nepavyksta. Viena iš dviejų dabar. Akselis Tupanas pasirengęs gražinti kamuolį į žaidimą. Na, sirgalių ne per daugiausiai, suprantama. Ir toj prasidės didžiosios metų šventės. Galbūt kai kas iškeitė Žalgirio rungtynės į parduotuvės, kadangi visai šalia Žalgirio arenos yra didžiulis prekybos centras. Bet to dėmesio per daug ir nesulaukė Žalgirio rungtynės, bet taip Lietuvos krepšinio lygoje. Situacija Eurolygoje aišku kitokia, kalbama, kad artimiausiose rungtynėse su Olympiakosu turėtų būti pagerintas ir lankomumo rekordas būtent šiame sezone. Navickas protingai žaidžia, stabdo Keviną Pengusą. 4 komandinė pražanga Dzūkijos komandai.
Per mažiau nei 3 žaidimo minutės jau 4 syk taisyklės pažeidė alitiškiai. Akselis Tupanas nugarai krepšį, prieš jį aišku fiziškai silpnesnis Hernandesas. Dėjo žingsnį atgal Tupanas, bet nepataiko. Prancūzas Navickas. Hernandesas, patamas kamuolys prie tritaškio linijos. Žalgiris lengvai kvėpuoti neleidžia varžovams. Sudėtingas metimas per Pauliaus Jankūno iškeltą ranką. Dabar atakuoja Mindaugas Sušinskas. Ir mažina atsilikimą iki 2 taškų. Bando tolimų šovių atsakyti ir Kevinas Penkosas. Brendonas Deivisas sugrebė kamuolį polime. Antrasis žalgiriečių šansas. Paulius Jankūnas, 5 sekundės. Šiek tiek atsistūmė korpusų varžovo Jankūnas. Ir tai padeda susikurti erdvės bei pelnyti 2 taškus. Taigi tokia rungtynių pradžia, 9-5. Priekyje žalgiriečiai. Na, Dzūkija yra pati nerezultatyviausia lygos komanda. Nepelnantiniai po 74 taškus. Per rungtynes Žalgirio situacija gerokai smagesnė. Vidutiniškai 9 taškais daugiau per rungtynes meta žalgiriečiai Lietuvos krepšinio lygoje ir na, galėtume suprasti, jeigu komandos lyderiai žaistų taip, savęs netausodami, kaip tai daro Eurolygoje, tas rezultatyvumas aišku galėtų būti ir dar įspūdingesnis. Paulius Jankūnas prie baudų metimo linijos, prieš tai pelnė 2 taškus iš pakrepšio, dabar baudomis pelno taškus. Komandos stabilumo simbolis. Paulius Jankūnas. Ko jau ko, bet na, jeigu reikėtų kabinti marškinėlius į palubę, kai pabaigs karjerą Jankūnas, būtent Paulius marškinėliai turėtų atsidurti Žalgirio arenos padangėje. 9 sekundės ir toliau žalgiriečiai spaudžia varžovus. Matome dvigubiną gynybą prieš kamuolį turinčius žmonės žalgiriečiai. Hernandesas susikūrė erdvės dabar Dzūkai ir pavyksta tai realizuoti. Ispano tolimas metimas. Tupanas. Hernandesas ir vėl ginasi prieš Akselį Tupaną. Brendonas Deivisas įpuolė į varžovą. Tad nenostabu, kad teisėjo Šilpukas tylėjo. Iš po krepšio. Paulius Petrilevičius, na, atrodė, kad bando kabinti kamuolį, kad įkrautų iš viršaus Petrilevičius, bet galbūt jėgų pristigo šioje atakoje jam. Tačiau efektyvumo prasme tie patys 2 taškai. Lanovas. Pavojingas žmogus. Pora jo apsisukimų. Paulas Čiukinas griebė kamuolį. Pabandys savo taškus galbūt pelnyti taip pat pirmuosius šiandieną. Žalgirio planas aiškus. Atakuoti žmonės, kurie turi kamuolį. Kol kas tai visai neblogai sekasi padaryti žalgiriečiams. Paulius Valinskas. Kylantis žaidėjas, kiti jau lygina Valinską su Luku Lekavičiumi. Vasarą į Atenų Panathinaikosą persikėlusi į žaidėją. Paulas Čiukinas. Ir toliau tuščias. Gediminas Žalalis taip pat pakilo nuo suolo Alytaus Dzūkijos komandoje. Ir pavyksta perimti kamuolį aikštės šeimininkams. Minimalų pranašumą turi žalgiriečiai. Paulius Jankūnas nemeti iš toli. Dabar šioks toks žingsnis per tritašką liniją ir 2 taškai. Čia aukštaugiai sužaidė šio kitokį darinuką. Ir tai puikiai pavyko jiems. Keitinas Reinhardas. Vienas iš komandos lyderių. Ir ypač svarbu žaidėjas polime. Paulas Čiukinas. Pirmieji jo taškai. Įvairiose valstybėse žaidęs žmogus. Aišku, ir Lietuvos ryte taip pat.
aišku, Iranas, Šveicarija, egzotinės valstybės krepšinio prasme. Kai pavyksta apsiginti ir jie turi šansą dabar net išsiveržti į priekį. Daug negalvoja Keitinas Reinhardas per Pauliaus Valinsko iškeltą ranką. Tarūnas Isikevičius, suprantama, nepatenkintas ir prašo pirmosios savo minutės per traukėlės. Bet safe. Lažybos. Kazino. Rule number two. You gotta stick with it. Canes. Change your soda. Su įkvėpimu, tarsi linksmos dainos, kuriamis skoniai, kupini gardžių atradimų ir smagios nuotaikos. Pieno produktai iš Vilkyškių pieninės. Šypsenos čia. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Sveiki sugrįžę į Kauno Žalgirio areną. Pirmajame kelnėje lieka 3 minutės. Kauno Žalgiris galbūt šiek tiek netikėtai. Bent jau kol kas yra besivėjančios komandos vaidmenyje. Po to, kai Keitinas Reinhardas smėgė iš toli. 15-13, aišku, ta persvara dzūkų minimali. Tačiau Šarūnas Jasikevičius nusprendė, kad laikas pasikalbėti su savo žaidėjais. Pačioje mačo pradžioje gintis sekėsi tikrai neblogai Žalgirio krepšininkams. Tačiau vėliau krepšys atsirišo ir dzūkams. Valinskas. Ilgai bumsi kamuolį. Tik dabar atlieka perdavimą. Antanas Kavaliauskas pakilo nuo suolo, taip pat ir Vasilija Mičičius. Pasirodė aikštėje pirmąsyk šiandieną. Mičičius buvo ypač naudingas Eurolygoje prieš Valenciją. Rezultatyviausios komandos žaidėjas tą vakarą buvo Mičičius, bet dabar taškus pelno Antanas Kavaliauskas. Jam tas vakaras buvo sudėtingas. Hernandesas. Kitas Reinhardas. Mičičiui tenka gintis prieš šį varžovą, dabar susikeitė ginamaisiais ir Mičičius liko prie Kaširovo. Kamuolys nelietė lanko, tad ištiksėjo tos 24 atakai skirto laiko sekundės. Valinskas netrukus gražins kamuolį į žaidimą. Serbas jį priima ir gražina jaunajam Pauliui Valinskui. Džiaugiasi Žalgiris, kad pavyko pasirašyti, pratęsti sutartį būtent su Valinsku ir Gyčiu Masiuliu. Galbūt tai žvilgsnis į ateitį. Galime tuo nebejoti. Paulius Danisevičius netrukus pasirodys aikštėje Alytaus Dzūkijos stovykloje. Valinskas labai drąsiai dabar sužaidžia, nepabijojo Anatolijaus Kaširovo. Iškėlė ranką į viršų, bet na, Valinskas pademonstravo, kodėl treneris sudėkė minučių ne tik Lietuvos krepšinio lygoje, bet ir Eurolygoje. Hernandesas. Irvinas Žalalis. Reinhardas. Dar tik bandu laimę iš toli. Jeigu prieš tai jis sugebėjo išvesti komandą į priekį, dabar kamuolys net neliečia lanko. Danisevičius, kaip ir minėjau, sugrįžo, pasirodė aikštėje. Aaronas Vaitas kyla nuo suolo. Pirmosios sekundės aikštėje šiandieną jam. Vaitas žmogus kuriantis įspūdingus epizodus, ypač kai komandos draugai sugeba užmesti kamuolį virš krepšio. Dzūkai jau peržengė komandinių pražangų ribą. Petrilevičius sugrįžta aikštę. Kaširovas užsidirba jau trečiąją asmeninę pražangą ir tikėtina, kad kurį laiką Kaširovo mes nematysime ant parketo. Edgaras Ulanovas pirmąjį baudos metimą pataikė. Po traumos atsigaunantis žaidėjas, tačiau su antroju išbandymu nepavyko susidoroti jam. Vienas iš užtikrinčiausių baudų metikų komandoje.
Aišku, reikia ir jam laiko sugrįžti į savo įprastas vežės. Tarisevičius. Perdavimas Petrilevičiui ir Valinskas nesusitvarkė su aukštesniu varžovu. Trinktelėjo per ranką. Paskutinioji pirmo kelnio minutė prasidėjo. Žalalis sėda sensuolo. Olaščiukinas vietoje jo. Artūras Milaknis pasirodo aikštėje. Pačioje sezono pradžioje buvo vienas nemėgstamiausių Žalgirio žaidėjų. Būtent tokiu patapo, kai krepšys buvo užruštas, kalbant apie trijų taškų zoną. Tačiau dabar tiesiog dėvinamas yra Milaknis. Jo tie tolimi metimai, aišku, ypač kalbant apie Fenerbahčę, labai daug kas, aišku, ir aptarinėjo. Logiškas ar nelogiškas buvo tas bandymas, kai laiko dar buvo, tačiau iš toli nusprendė mesti į krepšį greitoje atakoje Milaknis, bet pasitikėjimo šių žaidėjas šiuo metu turi ypač daug. Antanas Kavaliauskas, antrasis jo tikslus metimas į žaidimo. 20-15. Priekį aikštės šeimininkai, Dzūkai turi visą likusį laiką savo. Tenisevičius dairosi iš vieslintę. Reinhardas. Vasilė Mičičius prieš jį. Ir Mičičius blokuoja dabar paskutinį kelnio metimą. Ir taigi, po pirmųjų 10 minučių žalgiriečiai nors ir atsilikinėjo vieną akimirką, tačiau dabar persvėrė rezultatą ir yra iniciatyvoje 20-15. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Netrukus prasidės antrasis ketvirtis rungtynėse tarp Kauno Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos. Po pirmųjų 10 minučių 5 taškų persvarą turi Žalgiris 20-15. Įdomu tai, kad daugiau kamuolių sugebėjo atsikovoti būtent Dzūkai. 10-6, kalbant apie atkovotus kamuolius, ir na, ši problema kovoje dėl kamuolių pastebima Eurolygoje, ypač prieš tas komandas, kurios turi na, stiprią priekinę ir galingą priekinę liniją. Ten problemos būna su kamuoliais gynyboje, varžovai tiesiog po netikslių metimų sugeba nusimti kamuolius, kurtis antrasias progas. Šiandieną varžovas galbūt netokio kalibro, jeigu mes lygintume Eurolygos dvyliktuką su Dzūkijos, tačiau ir iš šios komandos nurašyti tikrai nederėtų. Gali nubausti Dzūkai varžovus. Danisevičius iki galo. Mažasis Paulius Danisevičius pamatė, kad yra erdvės po krepšiu ir kodėlgi nepasinaudojus tą galimybę ir bandyti. Bandė prasiveržti su taškus. Pelnedas Danisevičius. Dabar užsidirba pirmąją asmeninę pražangą šis žaidėjas. Gerokai daugiau baudos metimo
bent jau kol kas yra išmetę žalgiriečiai. Dukai baudas metė viso labo bus vieną seriją. Du baudos metimus. Kamuolys atšoka Dzūkijos komandos kapitonui rankas. Ir Navickas pradeda savo komandos ataką. Aronas Vaitas kibiai gynėsi. Ir pažįsta dvigubo varimo taisyklę dabar. Klaida, kurios aišku galėjo ir nebūti. Agresyvumo kol kas netrūksta žalgiriečiams. Įdomu tai, kad tritaškis nėra tas ginklas, kuriuo šiandieną norėtų naudotis žalgirio komanda. Viso labo vos vieną tolimo metimą per pirmasis 10 minučių atliko žalgiriečiai. Kavaliauskas labai drąsiai mato, kad prieš jį Povilas Čiukinas ir galima pabandyti atakuoti ir turėti to papildomo fizinio kontakto. Tašku Kavaliauskas nepelno, tačiau yra vienas rezultatyviausių komandos žaidėjų. 4 taškus pelnė jis. Labiausiai problemų Dzūkijai pridarė Paulius Jankūnas, pelnęs 8. Žalgirio puolimas stringa. Antrajame ketvirtyje vis dar taškų pelnyti nepavyksta žalgiriečiams. Tuo tarpu Dzūkai tai atsakė jau 4 taškais. Kavaliauskas šiandieną labai drąsus. Pražanga prieš Aroną Vaitą. Samagojus Samocas. Užsidirba antrąją asmeninę pražangą. 3 turi Kaširovas. Aišku, Kaširovas sėdė ant suolo. Trečioji komandinė pražanga. Pražangas ypač greitai renkasi Dzūkai tiek ir pirmajame ketvirtyje, tiek ir dabar. Per mažiau nei 2 minutės 3 komandinės pražangas susirinko alitiškiai. Valinskas 10 sekundžių. Silė Micičius. Trūksta stabilumo, bet na, kai pajaučia savo įžaidimą, Micičius gali pridaryti labai daug problemų varžovams. Savo laiku prieš visas traumas buvo laikomas vienu perspektyviausiu gynėju. Kalbant apie Europą, tačiau tas traumas pristabdė šį žaidėją. Puikiai dabar pamato Petrilevičius Povilas Čiukina, kuris be problemų pelno taškus. Čiukinas dėkoja aikštę puikiai pamačiusiam Petrilevičiui. Jis aišku štai įrašys rezultatyvų perdavimą. Silė Micičius. Darsi. Nikolavas Silėvui nepatinka. Ką išdarinėja serbas? Ruošia keitimą. Makedonas Mindaugas Sušinskas pasirodys aikštėje. Domagojus Samasas iš pokrepšio. Nepavyksta apsiginti Kauno Žalgiriui. Kol kas lygiai su lygiais. Kovoja Dzūkija. Antanas Kavaliauskas suklydo. Įdomi klaida. Pašoko, nepavyko išmesti kamuolio tuo metu, tad nusileido ant žemės ir jau, aišku, teisėjas fiksavo žingsnius. Dabar pakeitimą atliko Dzūkija. Sušinskas sugrįžo į aikštę. Navickas. Negalvodamas iš toli, kamuolys atitenka ir toliau lieka Dzūkijos komandai. Brendonas Deivisas kūno kalba rodo, kad aš to kamuolį neliečiau, bet teisėjai nusprendė ir mano nuomonė priėmė teisingą sprendimą atiduodama į Dzūkijai. Hernandesas, Povilas Čiukinas, Artūras Milaknis liko prieš varžovą ir ta ūgio persvara nepasinaudojo Povilas Čiukinas. Micičiaus. Vaitas. Silė Micičius palei galinę liniją, pamato Brendoną Deivisą ir dėjimas iš viršaus. Nikolavas Silėvas nusprendžia, kad laikas pasitarti su savo žaidėjais ir prašo minutės per traukėlės.
Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Ne viskas sekasi Lietuvos Dzūkijai, tačiau nepaisant visų problemų, komanda kabinasi į rungtynes ir viskas jų rankose. 26-23 priekyje žalgiriečiai. Čia pasinoji. Smagi Žalgirio ataka, Vasilė Mitičius atrado Brandoną Deivisą, kuris įkrovė kamuolį iš viršaus. 6 minutės ir 5 sekundės lieka iki antrojo kėlinio pabaigos. Šiandieną taip pat vyksta ne vienos ir ne dvi, bet seip Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Pieno žvaigždės žaidžia su Klaipėdos Neptūnu ir besibaigiant trečiajam kėliniui Pieno žvaigždės užtikrintai pirmauja prieš šiuo metu antrąją lygos komandą. Čia dėjimas iš viršaus. Paulius Petrilevičius. Galime pavadinti ir Paulius Petrilevičiaus oro linijos. Pasidalijo kamuliu dabar Dzūkai. O visa pašmena, aišku, buvo Petrilevičiaus dėjimas iš viršaus. Vaitas. O antrasis Žalgirio tolimas metimas ir pirmas tikslus. Eronas Vaitas. Tritaškio autorius. 29-25, taigi pieno žvaigždės, 71-53 pirmąjį prieš Klaipėdos Neptūną. Dzūkai, tai yra Kėdainių Nevėžis, žaidžia su Juventusu, 40-46. Pasibaigus antrajam kėliniui, Petrilevičius surado kontaktą, aišku, pražanga. Į metimo stadijos, Aronas Vaitas prasižengė pirmąjį sykį šį vakarą. Tai dar vienas rungtynės, centrinė turo dvikova. Lietkabelis Lietuvos rytas. Vaitas sugrėbė kamulį. Petrilevičius nors ir buvo. Ar tik krepšio? Taškų nepelno. Lietkabelis 20-19. Antrojo kėlinio pradžioje. Pirmauja prieš Lietuvos rytą. Tam nepilnui šansas išsilaikyti toje antroje vietoje, jeigu Lietkabelis sugebės laimėti prieš Vilniečius. Antroji komandinė pražanga Žalgiriui. Gediminas Žalalis. Kyla nuo suolo. Paulius Jankūnas su Akseliu Tupanu sugrįžta į rungtynes. Tuo tarpu Gytis Masiulis pirmąsyk šį vakarą pasirodo ant parketo. Eurolygoje tų progų pasirodyti beveik neturi Gytis Masiulis, tačiau Lietuvos krepšinio lygoje Šarūnas Jasikevičius sugeba rasti tų minučių Gyčiui Masiuliui. Vidutiniškai po 15 per rungtynes aikštėje praleidžia Masiulis, dabar ir jis sugeba atkovoti kamuolį. Mindaugas Sušinskas. Pirmoji esmininė pražanga. Ir jau ketvirtoji komandinė pražanga Dzūkams. Teks šiek tiek pavalyti parketą. Gytis Masiulis vos pasirodęs aikštės sugebėjo atkovoti kamuolį. Polime taip pat turi savų kozerių. Gytis Masiulis, aišku, Lietuvos krepšinio lygoje lyga yra ir varžovo joje yra gerokai rimtesni nei nacionalinėje krepšinio lygoje, kur Masiulis jau praėjusiame sezone sugebėjo įrodyti, ko yra vertas. Vasilė Meisičiaus. Pražangos nėra, be pražangos apsigina Dzūkija. Aišku, ir polime galėjo užsidirbti jie serbas. Čiukinas. Priešais jį netikėtai atsidūrė
Milaknis, dabar šiek tiek šlupčiojantis. Milaknis sugrįžo į polimą. Laukia perdavimo, galėtų iš toli atakuoti Milaknis. Bet kol kas tikrai ne visą jėgą gali bėgti snaiperis. Kauniečiai toliau priekyje, 29-25. Reintradas. Paulius Jankūnas ginasi prieš jį. Atmetamas kamuolys prie tritaškalinės. Hernandesas. Paulas Šiukinas prašo kamuolio. Tačiau Žalalis pasirenka kita idėja, kitas scenarijus, du taškai. Paus vienas metimas skiria komandas, tiesa su kamuoliu žalgiriečiai, tad jie turi šansą padidinti turimą persvarą. Panas susipina, galima dabar sakyti, rankos jam. Na, Milaknis snaiperis, tačiau Hernandesas nekelia rankos į viršų. Neramios akimirkos Žalgiriui, priversinis keitimas, pats Milaknis pasiprašė būti keičiamas. Edgaras Ulanovas pakeitė jį, dar tik žiūrime tą tolimą metimą. Po kurio komandos snaiperis sėda ant suolo, Kevinas Pengasas netrukus sugrįž į aikštę. O Gediminas Žalalis antrą ataką iš eilės, užbaigė pelnydamas taškus. Niekur pabėgti Žalgiriui nepavyksta šiandieną. Aišku, ir nusiteikimo reikia turėti pakankamai daug Žalgiriui po to, kai sugebi per savaitę sužaisti dvi Eurolygos rungtynes ir abijas laimėti. Kalbu apie Bambergą ir Valenciją. O vėliau tavęs dar laukia Lietuvos krepšinio lygos rungtynes su komanda, kuri, na, panašu, nepretenduoja aukščiausias vietas. Galime suprasti žaidėjus, na, kurie galbūt čia tiek pasitaupo. Tačiau pergalį iškovoti, bet kuriuo atveju jie norėtų. Paulius Jankūnas, kitas Masiulis. Edgaras Ulanovas žaidžia nugarai krepšį. Sušinskas ginasi prieš jį. 5 sekundės. Atliekamas perdavimas, 2 sekundės, Kevinas Pangosas. Surado būdų, kaip išmesti kamuolį į krepšį. Kamuolys atitenka Dzūkijai. 29-32 būtent iš Alytaus komandos pusės. 3 taškų deficitą. Kol kas turi Nikola Vasiljevo komanda. Reinhardas. Krašta Sušinskui, Kedina Žalalis. A matome ir aikštės gynybą dabar naudoja žalgiriečiai. Edgaras Ulanovas prasižengė pirmąsyk šį vakarą. Trečioji komandinė pražanga. Hernandesas gražina kamuolį į žaidimą. 14 sekundžių savo išpuolį turi Dzūkai. Vidurio linijos taisyklė nepažeista, Jasikevičiui tai nepatinka, nepatinka aišku ir Žalgirio arenoje susirinkusiems Kauno komandos sirgaliams. Šansas greitesnei atakai, čia tenka jau poziciškai bandyti užpulti varžovus žalgiriečiams. O netrukus ir baudų metimai. Kedminas Žalalis kalbasi su Petrilevičiumi, aiškinasi, kuris neužsėmė savo pozicijos. Tarpu Gytis Masiulis stoja mesti baudų. Po penkis, nedaugiau, nei po penkis taškus per rungtynes metą Gytis Masiulis Lietuvos krepšinio lygoje. 65% pataikymas metant baudos metimus. Kalbant apie dvitaškius, situacija gerokai smagesnė, net 73%. Matėme keletą sirgalių savo ekranuose, per daug nesusižavėję žiūri šios rungtynės jie. Antrąją baudą pataiko legendinio krepšininko Tomo Masiulio sūnus. Hernandesas. Paskutinioji
antrojo ketvirčio minutę. Žalalis. Dabar jau Gytis Masiulis skriaudžia varžovą. Jeigu prieš tai buvo auka, dabar kiepštelėjo per ranką Gediminui Žalaliui. Ir stos mesti baudų. Žalalis. Po 6 ir 30-asias taško pelno Gediminas Žalalis, baudas meta užtikrintai. Tačiau pačių žodžių nepataiko Gediminas Žalalis. Vidutiniškai 86 procentų pataikymas metant baudas. Žalalis yra tas žmogus, kuris gali pataikyti ir iš toli. Tad pakankamai įdomus žaidėjas, abi baudos skrieja pro šalį. Kamuolys atitenka ir toliau priklausys Dzūkijai. Paulas Čiaukinas sugrįžta aikštę, tikėtina, kad ant parketo prabaus visas likusias 40 sekundžių. Gyčio Masiulio trumpas pasirodymas ir išbėgimas aikštė baigėsi. Aronas Vaitas pasirodo vietoje jo. Hernandesas. 10 sekundžių takai turi Dzūkija. Ispanas atakuoja iš toli ir meta pro šalį. Panas. Labai greitas Žalgirio ataka ir nesportinė pražanga. Baudžiami Dzūkijos žaidėjai. Gediminas Žalalis. Nesportinė pražanga, jau antroji nesportinė Dzūkijos komandai šiandieną. Pirmąjį nesportinę buvo užsidirbęs Domingojus Samasas. Dabar ir Gediminas Žalalis. Žaidžia, na, visiškai nesportiškai. Edgaras Ulanovas. Stoja mesti baudų. Tačiau pataikyti jam nepavyksta. Kai komanda skiria vos 4 taškai, Jasikevičius ir visa trenerių brigada tikrai norėtų, kad tie lengvi taškai komandos sąskaitą papildytų gerokai dažniau. Ir tai yra dabar. Akselis Tupanas į žaidėjo rolėje. Kevinas Pangosas, būtent derinys. Akivaizdžiai skirtas jam. Bet Dzūkai apsigina ir turi šansą geresnėmis nuotaikomis keliauti pailsėti. Tiesa, norint tai padaryti, reikėjo pataikyti. Akselis Tupanas iš aikštės vidurio suvirpina sirgalių širdis. Sulik šiuo netiksliu metimu. Baigėsi antrasis rungtynių ketvirtis. 34-29 priekyje Kauno Žalgiriečiai. Alytaus Dzūkija šių rungtynių dar tikrai nepaleido ir tikėtina, kad antroji mačo pusė mūsų laukia tikrai įdomi. Dabar ilgoji pertrauka. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66 procentų. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Premija. Juvelyriniai stebuklai gimė iš meilės. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba.
Lietuvos krepšinio lygos legendą Ramūną Šiškauską pasitikome ten, kur jis prieš 21 metus debiutavo Vilniaus Sakalų komandoje. 96-aisiais, būdamas vos 18, Vilniaus kultūros pramogų ir sporto rūmuose, Šiška žaidė pirmasias LKL rungtynes. Senai labai čia iš tikrųjų buvau užėjęs. Pati karjeros pradžia mano profesionalios, tai čia ir įvyko. Salė tokia pati, tik tai jau nieko nebevyksta. LKL Šiškauskas žaidė 8 metus Vilniaus Sakalų ir Lietuvos ryto komandose. Čia jis pasiklojo pamatus fantastiškai tarptautiniai karjerai, kai vėliau rungtyniavo Benetton, Panathinaikos ir CSKA komandose. Lygindamas pirmųjų LKL sezonų sąlygas su patirtimi garsiose Europos komandose, Šiška pirmiausiai prisiminė į rungtynes važiavęs troleibusais, o sportinės aprangos priežiūra turėjęs rūpintis pats. Čia pradžia mano buvo tai, buvo troleibusai, autobusai, mikriukai, kol neturėjau automobilio ir važinėjau Vilniuje. Taip. Ta šia susikrauni, grįžti namo, skalbimo mašiną įsiplauni, vėl kad kažko nepamirš, čia kojinės, čia šortai, taip toliau. Ir taip yra buvę ir tokių atvejų, kai pamiršti kažką įsidėti ir ar sumaišai netgi aprangą kažkokią. Atvažiuoju į salę, sakau, nerandu, darykit ką norit, nerandu aprangos. Ir tuo metu Giedraitis nežaidė, buvo traumuotas, man atrodo, tai jo apranga, nu, numeris liko, pavardė ten su pleistrais tokiais užklijavo, užrašė mano. Tai atžaidžiau tas rungtynės su ta apranga. Sekančios rungtynės po savaitę, aš per tą savaitę radau savo aprangą, pasirodo automobilyje, ten buvo bagažiniai gražiai, sekančios rungtynės atvažiuoju ir visi, na, ir taip jau juokiasi, na, tai apranga jau radai, jo, sakau, radau, ramėjau, čia nebesijuokit, nereikia, viskas gerai. Ir ten, nu, šnekam, aš prasisegu tą jau, tą, čia rengtis, taip aprangą pasiemu ir žiūriu užklijuotą pavardę. Ir pasižiūriu, dar žiūriu, Giedraičio vėl apranga, ne tą įsidėjau, radau savo, bet tą palikau namuose, o įsidėjau ne tą. Tai jau patikėkit, Hebra, jau rūbiniai kas darėsi. Labiausiai Ramūnui Šiškauskui į atmintį įsirėžusios rungtynės 2003 dvikova su Kauno Žalgiriu ir Mindaugo Timinsko dvitaškis likus 0,3 sekundės. Tai buvo finalo rungtynės ir buvo labai svarbios rungtynės, namuose žaidėm. Nu, ta prasme, grįžti rūbinį ir sėdi ir dar netiki, kas buvo, nu, bet, nu ką, jau čia žodžių turbūt nėra. Vilniaus Sakaluose Ramūnas Šiškauskas jau pirmąjį sezoną tapo vienu komandos lyderiu, o būdamas vos 20 su Lietuvos rytu grūmėsi LKL finale prieš Kauno Žalgirį. Nors pirmuoju bandymu įveikti tų metų Eurolygos čempiono nepavyko, jau kitą sezoną Šiškausko vedamas Lietuvos rytas perrašė Lietuvos klubinio krepšinio istoriją ir tapo pirmąją komandą, nukarūnavusią legendinį Žalgirį. Kai prieš 3 metus žaidikėjame su draugais, ar ten vat, komandai Kaišiadorių, ir paskui žaidė LKL finale, tai na, ir man, ir visiems, ta prasme, nu, toks neįlinis dalykas buvo. Audringai šventėm vėl, nu, tai buvo nu, kažkas tokio, tai buvo, kaip ir jau minėjom, kad istorijos, sakykim, pakeitimas, kita komanda laimėjusi, tai buvo didžiulė šventė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Rule number two, you gotta stick with it. Canes,
Change your soda. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Gerą vakarą BTV žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Šventės jau netrukus, o šį vakarą krepšinio šventė yra sostinėje Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Jų nėra labai sudėtingas ir manau, jog didelių problemų neturėtų kilti. Čia Artūro Jomanto du taškai ir aš manau, kad netikslus buvo Australo perdavimas. Na, šiauliečiams šansas bandyti žaist greitai, nes pozicinėse atakose lengva nebus. Jomantas prieš Sabeckį priverstinai pataiko nuo lentos Artūras. Šarakauskas žais seks šiaulietis. Iš viršaus dviejų labiausiai patyrusių šiauliečių derinukas. Finalinėje krepšinio lygoje žaidžia Tauragės ekipoje ir ten rinka gana neblogą statistiką Rokas Giedraitis. Tas aukštas pikendrolas nusileidimas. Na va, momentas, pranašumas yra ir įtis pipiras. Antanas Reikas nuolat raginamas būt aktyvesniu, kuomet žaidi už baudos aikštelės. Mindaugas Girdžiūnas. Šis nėra agresyvus, šis nenori žaisti tokio kieto kontaktinio žaidimo. Na, sudėtingi metimai įkrenta jie kartais. Krinteris su Beranu. Lukauskis aukštai 5 sekundės. Iki galo skistokas Sabeckio gynyba. Savo metimų Medžianas, ne jo diena, Sabeckis ketvirtoji klaida. Medžianą blokuoja Urbutis. Nekaltas dėl to Kreimeris. Peterson prasas perdavimas. Taip. Ir iš viršaus Laurinas Birutis. Apime čia Lietuvos ryto arenoje. Bet artimiausias rungtynės į šiauliečiams padėti jau galės. O, zoninis spaudimas. Butkevičius. Jo metimas, vadinkim taip, šį momentą. Opa! Laurinas Birutis. Kitoje atakoje. Čia Giedraitis. Greitesnis už Raitą. Antroji bandymų. Ir pamatytų ir vėl problemas grįžinant kamuolį iš užribio. Bet yra priekinė linija. Briuitas. Pataiko. Dvigubino vilniečiai labai drąsiai rizikuoja turėti kiekybinę mažumą. Opa! Va taip viskas baigėsi su sudvigubinta gynyba aikštės viduryje, Vaidai. Tik įkos. Priuitas palikta ir dviesim, vienas prieš vieną, du taškai su pražanga, Omaras Priuitas. Makamoli Petersonas, vilniečių ataka, Kreimeris, pataiko sunkų metimą. Buvo susitikę. Sabeckis kietai iki galo, Šarakauskas ima kamuolį. Pasistiebęs, nepašokęs. Gera, puiki Šarakausko gynyba. Butkevičius laužė. Jo firminis reidas. Arno dvitaškis. Mėgstukas. Oi, Birutis pasitraukė. Reikėjo Birutčiui likti. Žemaitis Priuitui. Šis prieš Butkevičių vienas prieš vieną. Du taškai supratų. Kosminis metimas. Rokas Giedraitis. Rankas visai. Ir kokia tėvo reakcija. Šarakauskas, kaip matėme, buvo pristabdęs Kreimerį. Oi, koks perdavimas. Omaras Priuitas. Beranas keičiasi gynyboje šiauliečiai. Petersonas pro šalį. Ne, taikliai skrieja kamuolys. Antrasis taip pat. Na va, paskutinė šiauliečio ataka. Ojojoj. Taip. Kreimeris vagia kamuolį ir iš viršaus. Ir deda tašką šiame mače. Šiauliečiai vėl praleido 100 taškų, bet įmetė 98. Kągi. Dramatiškas rungtynių finalas. 103-98 Lietuvos rytas iškovojo 11 pergalę. Šiauliai lieka su 4 laimėjimais. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Circle K. Take it easy. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Šį klasik, tyras, išgrįnintas sidabru. Sveiki sugrįžę, bet Safe Lietuvos krepšinio lyga, Kauno Žalgirio arena. Įvykio vieta, Lietuvos čempionas, Kauno Žalgiris žaidžia su Alytaus Dzūkija 34-29 po pirmųjų dviejų kelnių. Na, didelio rezultatyvumo kol kas nėra, reikėtų tai sakyti drąsiai. Žalgiris antrajame ketvirtyje viso labo pelnė vos 14 taškų, 14 pelnė ir dzūkai. Tačiau tie 5 taškai ir 5 taškų persvara, kurią pavyko susikrauti per pirmasis 10 minučių ir laikosi Kauno Žalgirio komandoje. Na, įdomu tai, kad vienas iš komandos lyderių, Kevinas Penkosas, šiandieną vis dar yra nulinis. Visi trys metimai buvo netikslus. Taip pat galime, aišku, išskirti iš ryškesnių žmonių, kalbant apie Žalgirį. Paulius Jankūnas, komandos kapitonas mūsų ekranuose. 8 taškus pelnė jis, visi tie 8 taškai įmesti pirmajame kelnyje. Tuo tarpu antrajame ketvirtyje. Aišku, ir tų progų per daug pasižymėti nebuvo. Viso 12 minučių sužaidė Paulius Jankūnas šiose rungtynėse. Tos 12 minučių yra, beje, didžiausias skaičius kol kas, kalbant apie Žalgirį, intensyviai keičia savo sužaidėjus. Šarūnas Jasikevičius, vos vienas Martynas Arlauskas nebuvo pasirodęs aikštėje per pirmosius du kėlinius Dzūkijos komandoje. Tomas Pačiasas bei Egoras Gantarevas nepakilo nuo suolo. Visi kiti žaidėjai taip pat buvo aikštėje. Iš jų labiausiai, aišku, išsiskyrė Petrilevičius. Ne vieną ir ne du syk baudęs Žalgirį baudos aikštelėje po krepšiu. Tai pelnė 8 taškus. Petrilevičius yra jis rezultatyviausias bent jau kol kas savo komandoje. Gediminas Navickas, perimtas kamuolys. Žalgiris viso labo per pirmąsias 20 minučių suklydo tik du kartus. Tai 7 klaidomis atsakė dzūkai. Samacas norės sužaisti labai gražiai, bet na, šiaip ar taip, viskas baigėsi sėkmingai dzūkams. Alejandro Hernandezas po pertraukos pelno taškus ir tą Žalgirio turimą pranašumą mažina iki 2 taškų. Kevinas Penkosas galbūt pagaliau. Nuo lentos. Kamuolys krenta į krepšį, taigi Kevinas Pangosas taip pat. Šiandieną jau pelnė taškus vidutiniškai po 8,5 per rungtynės taško pelno Kevinas Pangosas, na, nepilnai 9. Ir na, šis rodiklis yra geriausias visoje komandoje. Atrodo, Kauno Žalgiris įspūdinga komanda ir komandos lyderis viso labo pelno po mažiau nei 9 taškus per rungtynes. Aišku, tai galime pateisinti, daug tų minučių nesulaukia. Kevinas Penkosas vidutiniškai po 20 žaidžia BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Jis pas Paulius Jankūnas ir tų 20 per mačą nesužaidžia. Aišku, būna atveju ir kitų, kai varžovas būna vadinamasis silpnasis varžovas. Nežinau, šiandien reikėtų dzūkus vadinti silpnaisiais, nes kol kas komanda visai neblogai laikosi. Tiesa, žalgiriečiai bando spurtuoti. 7 taškų pranašumą turi jie, Gidinas Navickas iš toli. Kamuolį pamušė Edgaras Ulanovas, vėliau jį sugrebė
Brendonas Davisas. Kova po krepšių akivaizdžią persvarą turi Dzūkija. 21-12, kalbant apie skaičius per pirmuosius du kėlinius. Sirgaliams nepatiko, kaip Gediminas Navickas sustabdė žaidimą. Labai šiurkščiai smūgiavo varžovui. Dzūkai tiek pirmajame, tiek ir antrajame ketvirtyje sugebėjo sudirbti ir po nesportinę pražangą. Samacas, o vėliau Gediminas Žalalis. Kevinas Pangosas dar sigi iš toli. Dabar nepataiko kanadietis. Bet, na, Slovenijos pasą turi jis. Čiukinas. Alejandro Hernandezas. Jau su kamuoliu šis ispanas. Petrilevičius 10 sekundžių. Braunas į link krepšio. Paulius Jankūnas susidirba asmeninę pražangą. Tai yra pirmoji asmeninė pražanga komandos kapitonui bei pirmoji Žalgiriui po ilgosios pertraukos. Vasilija Micičius suprato varžovų sumanimą. Tos dalykus tikėtina apie varžovų derinius ir galimybės nebėtinai turėjo kalbėti ir treneriai. Ko tikėtis, ko ne. Hernandezas kai skuba į greitą polimą. Tiesa, to greičio pritrūksta jiems. Trilevičius šlaudžių nugarą, vėliau veidų krepšį bandė pulti. Polas Čiukinas. Nepataiko, tad tenka gintis jam. Kova dėl kamulio. Ir čia, na, šiandieną įprastas reiškinys. Kamulis sugeba sėkmingai nusimti svečiai iš Alitaus. Ta persvara ir toliau auga. Kalbant apie atkovotus kamuolius bei ir rezultatyvių perdavimų taip pat daugiau atliko Dzūkija. Čia gražus blokas ir galingas Brendono Deiviso atėjimas, po kurio man norėtų turbūt tą savo derinių lentelę Nikola Vasilevas tiekšti į žemę. Dabar minutės per trukėlę. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Sanistalt namo ir lauko inžinierinių sistemų tiekėjas www.sanistalt.lt. Kiršių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Sugrįžtame į Žalgirio areną. Po įspūdingo Brendono Deiviso skrydžio. Vienas iš tų iniciatorių buvo Vasilija Micičius. Klausimas buvo, ar Deivisas bandys nenusileidęs ant žemės įkrauti kamuolį iš viršaus, ar pasirinks tą būdą, kokį atliko tos takos metu, kai kamuolį sugavo ir tik vėliau krovė jį iš viršaus. Persvara 9 taškai. Kauno Žalgirio komandos pusėje dabar. Pati ketvirčio pradžia tarsi ir nebuvo tikrai rezultatyvi. Sugebėjo Dzūkai sumažinti iki minimo tą žalgiriečių pranašumą. Tačiau Kauno komanda bando jungti aukštesnę pavarą, 2 taškai su pražanga. Demagojus Samacas. Kaip laimėtojas keliauja prie baudų metimo linijos, komandos draugai sveikina jį su gražiu metimu. Kevinas Pangosas tokiu būdu užsidirba antrąją asmeninę pražangą. Po 2 komandinės turi abi komandos. Vasilija Micičius ryšosi dabar savo sportinį batelį. Dėl šios priežasties teko šiek tiek palaukti Domangojui Samacui, kuris tik dabar gauna kamuolį ir bandys pelnyti taškus. Puikiai pavyksta sužaisti 2+1.
Vėl komandos skiria kuklus 6 taškai. Silė Meicičius. Hernandesas žemesnis. Atmetamas kamuolys Kevinui Pangosui. Šiandieną jau tolimo metimą sugebėjo pataikyti Kevinas Pangosas po ilgosios pertraukos. Kaširovui ketvirtoji asmeninė pražanga. Šiandieną visiškai aukštaugį stabdo asmeninės pražangos. Per pirmuosius du kėlinius viso labo 3 minutės. Tas sužaidė Kaširovas. Dabar ketvirtoji pražanga ir galime nebijoti, kad laiko klausimas, kada Nikola Vasiljevas pakeis savo aukštaugį. Šią klaidą reikėtų turbūt vadinti kaip neišprovokuotą. Artūrui Milakniui viskas gerai, gali tęsti rungtynės snaiperis. Antrojo kelinuko metu šlupčiojo žaidėjas po vieno iš susidūrimo. Vėliau pats pasiprašė ir būti keičiamas. Bet po didžiosios pertraukos gera nuotaika sugrįžo ant parketų ir Šarūnas Jasikevičius pasitiki Milakniu ir leidžia jam žaisti. Klaida atsako ir žalgiriečiai į prieš tai buvusią Alitaus Dzūkijos dovanėlę. 5.40 iki kėlinio pabaigos. Samacas. Reinhardas bandė šokdinti Micičiu. Nepavyksta iš toli pataikyti komandos serbui. Aišku, ir Vasilija Micičius nėra tikras snaiperis. Vieną kitą sykį, aišku, gali iš toli pataikyti legionierius. Tačiau tikėtis reguliarių jo metimų, turbūt bent jau kol kas būtų naivu. Netiksliomis atakomis apsikeičia komandos. Pangosas. Puikus darinys tarp legionierių. Brandonas Deivisas iš viršaus. Gražu žaidimas 2 prieš 2. Viskas paprasta, tačiau na, labai gražu. Kaširovas šokdino varžovus be pražangos. Deivisas išmušo kamuolį. Laukė Kaširovas kontakto su varžovu ir teisėjo švilpuku. Švilpuko, tačiau jo nebuvo. Kamuolys atitenka žalgiriečiams. Vaitas. Kaširovas rizikuoja ir štai taip. Anatolijus Kaširovas ypač svarbus komandos žaidėjas. Teisėjai jiems sako viso gero. Penktoji asmeninė pražanga. Anatolijui Kaširovui. Po 7 taškus. Pelnantis žaidėjas, bet aišku, ne vien tie taškai. Viską lemia, suprantama, aukšta ūgis, ypač reikalingas po krepčių, žinant Kauno Žalgirio priekinę liniją. Dabar lengva nebus. Nikola Vasiljevo komandai. Vyksta išmušti kamuolį taip, kad nuo žalgiriečių jis palieka aikštę. Spaudžia Žalgiris dabar varžovus, tai aišku atveria erdvių. Alytaus Dzūkijai, Povilas Šiukinas pasirinko atakos pristabdymą. Gal ir ne pats išmintingiausias sprendimas. Tačiau kai Hernandesas prasiverždamas pelno 2 taškus, na viskas tvarkinga. Galėtume sakyti ir taip. Misičius. Paulius Valinskas. Dairosi komandos draugų, kurie yra laisvi. Aronas Vaitas pabandė savo laimę iš tolimo nuotolio. Per pirmosius du kėlinius tik 5 tritaškius buvo išmetę žalgiriečiai. Po pertraukos matome dažniau. Bandančius laimę iš toli Žalgirio vyrus. Petrilevičius toliau išlieka puikus šį vakarą.
Polime dažnas veikėjas. Su kamoliu būtent jis. Ataką galės pratesti žalgiriečiai, bet tam turės tik 13 sekundžių. Antanas Kavaliauskas keičia Brendoną Deivisą. Danisevičius Alejandro Hernandesą. 3 minutės iki kėlinio pabaigos. Įsičius. Artūras Milaknis iš toli. Nes ir gali, aišku, turi nuojautą, kad Milaknis pataikys. Bet ne visada. Ta nuojauta pasitvirtina. Ypač pirmoje sezono pusėje psichologiškai buvo labai sudėtinga pačiam Milakniui. Vasilijai Micičius įspūdingai pučia varžovo kamuolį. Nesuteikė jokių šansų dabar Danisevičiui. Tiek ir Milaknis kėlė ranką viršų, tiek ir serbas. Bet aišku, pasinis prie kamuolio prisilietė būtent Vasilijai Micičius. Gerokai aukštesnis varžovas Danisevičiu. Sudėtinga jam apskritai žaisti, kadangi jo pozicijos krepšininkai, prieš kuriuos tenka žaisti Danisevičiui, įprastai būna aukštesni. Micičius. Danas Kavaliauskas stato jam užtvarą. Tikėjosi kamuolio Kavaliauskas. O čia puikiai išpildytas derinys. Kavaliauskas pasaugojo erdvę link krepšio. Taip padėjo Milakniui įsivaduoti nuo varžovų gynybos ir pelnyti taškus iš pakrepšio. 46, 39. Danisevičius, Antanas Kavaliauskas prie jo. Nesitikėjo Antanas Kavaliauskas, kad bandys iš toli atakuoti komandos žaidėjas. Antrasis Dzūkijos šansas, Gedminas Žalalis, Milaknis sugrėbė kamuolį ir žalgiriečiai leidžiasi. Greitesnė ataka, Keitinas Reinhardas kelia ranką į viršų, penktoji komandinė pražanga Alytaus Dzūkijai. Reinhardui tai yra pirmoji asmeninė pražanga. Valinskas sužaidė puikias rungtynes pirmoje tarpusavio akistatoje. 16 taškų sugebėjo pelnyti būtent Valinskas, dabar stoja mesti baudų. Akselis Tupanas vėl aikštėje. O Pauliui Valinskui sudreba ranka. Tiesa, ne pats užtikrinčiausias baudų metikas komandoje yra. Paulius Valinskas nepilnai 60% baudas meto jis. Vieną iš jų dabar pataiko. Padidina komandos pranašumą minimaliai. Danisevičius. Sušinskas. Keitinas Reinhardas. 3 sekundės. Reinhardas prie savęs pritraukė du žmonės. Su kamuliu išlieka Dzūkai. Beje, šiandieną bet taip Lietuvos krepšinio lygoje, na, galėčiau sakyti, tiesiog stebuklas įvyko. Pasvalyje pieno žvaigždės turėjo solidų pranašumą ketvirtajame kėlinėje, sugebėjo išbarsyti kėlinį, pralaimėjo 15-39 ir Klaipėdos Neptūnas įsirašė pergalę. Ir na, šios laimėtos rungtynės klaipėdiečiams leidžia ir toliau sėkmingai laikytis antroje turnyrinės lentelės pozicijoje. Prasidėjo pasinioje trečiojo ketvirčio minutė čia Artūras Milaknis. Iš tolimo nuotolio. Keitinas Reinhardas pašoko labai aukštai į viršų. Ir būtent nuo jo. Kamuolys paliko aikštę. Žalgiriečiai galės pratesti savo ataką. Reinhardas persimeta keliais žodžiais su teisėju. Rolas Šiukinas sėdas ant suolo. Petrilevičius, Žalalis, Šiukinas, net ir tas pats Sušinskas pakankamai aukštas penketukas. Aišku, Čiukinas dabar sėda ant suolo. Tuose miestuose Nevėžis žaidžia su Juventus, su 68-71 priekyje Juve. Lietkabelis trečio kėlinio metu žaidžia lygiai su Lietuvos rytu, 37-37 ir likusios rungtynės mes matome dabar savo ekranuose.
kuriuose Žalgiris 47-41 pirmauja prieš Alytaus Dzūkiją. Rezultatyvumu tikrai nespindi kol kas šį vakarą komandos. Gytis Masiulis vėl aikštėje. Martynas Sabalauskas lieka vienintelis žalgirietis ir toliau, kuris šiandien dar nežaidė. Visko gali būti, kad ir nepasirodys ant parketo jis šį vakarą. Sušinskas po krepšiu pamato Paulių Petrilevičių, kuriam iš kart per rankas kerta žalgirietis. Akselis Tupanas. Antroji esminė pražanga prancūzui. Bei ketvirtoji komandinė pražanga Kauno Žalgiriui. Drausmingai šio kėlinio metu ginasi žalgiriečiai. Pirmajame kėlinyje Dzūkai pelnė 15, antrajame 14. Trečiajame gali visko būti, kad 13 taškų bus pelnė. Ir na, tai yra labai tikėtina, nes kamuolys priklauso Žalgiriui ir visos tos nepilnos 17 sekundžių būtent priklausys aikštės šeimininkams. Danisevičius prieš Pangosą. 10 sekundžių. 5 taškų persvaro turi žalgiriečiai. Valinskas, 2 sekundės, sudėtingas jo metimas ir Paulius Valinskas kelia iš savo vietos ir galius. Paskutinę atakai skirto laiko sekundę. Valinskas meta skubotą ir labai sudėtingą metimą, kuris na, Žalgirio sirgalių džiugesiui pasiekia tikslą. Baigėsi trečiasis ketvirtis, 50-42. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Premija. Juvelyriniai stebuklai gimė iš meilės. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Prieš akis ketvirtasis kėlinys rungtynėse tarp Kauno Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos. Keletas momentų iš trečiojo kėlinio šiose rungtynėse. Aišku, kėlinio vinis buvo tas įspūdingas metimas, kurį atliko Valinskas paskutinę kėlinio sekundę. Ir po jo žalgiriečiai įgyjo 8 taškų pranašumą, 50-42. Jeigu laikysis Dzūkija savo režimo, tai yra kiekvieną kėlinį mesti po vieną taškų mažiau, tikėtina, kad ketvirtajame ketvirtyje Dzūkai įmes 12 taškų. Švilpimas tribūnose. Nepatenkinti Žalgirio sirgaliai teisėjų sprendimu. Paulius Jankūnas nepaisant to įgyja ir užsidirba antroje asmeninė pražanga. Rungtynės tikrai nelengvos Žalgiriui. Reikia suprasti ir šią komandą. 3 mačai per savaitę, na yra šis tas. Tiesiog NBA grafikų rieda šalies čempionai. Paulius Jankūnas labai greitai užsidirba ir trečiąją savo pražangą. Jį kainuos šiek tiek daugiau, kadangi
Petrilevičius stoja mesti baudos metimo. Pirmąjį pataikyti pavyksta, susimąstė Dzūkijos treneriai Nikola Vasilievas, Valdemaras Pamičius. 2-2. Petrilevičiaus sąskaitoje 13 taškų. Šiandieną jau įmetė Petrilevičius, plus 5 atkovoti kamuoliai bei 3 rezultatyvūs perdavimai, viso 24 naudingumo balai. Spūdingiausias rodiklis šį vakarą Kavaliauskas. Petrilevičius dabar jau ginasi prieš fiziškai stiprų varžovą. Kavaliauskas nusprendė pirmojų bandymų nesidaryti į krepšį. Petrilevičius kelia ranką į viršų. Be pražangos apsiginti jam nepavyko. 10 kamuolių daugiau. Šiose rungtynėse atkovojo Alytaus Dzūkija. Nepaisant to, komanda atsilieka nuo vienos stipriausių Europos komandų. Ketvirta, penkta vietas. Šiuo metu Fenerbahčia užima žalgiriečiai Eurolygoje. Tuo tarpu Lietuvoje Žalgiris išlieka numeris vienas. Antanas Kavaliauskas. Po jo baudų metimo serijos šio žaidėjo sąskaitoje jau 6 taškai. Vos 10 minučių. Šiame mače žaidžia jis. Hernandesas. 5 sekundės. Labai daug susikeitimų gynyboje. Paskutinė sekundė. Alytaus Dzūkija ir Mindaugas Sušinskas pelno taškus. Reikia pagirti Alytaus komandą už kovingumą, už nenorą pasiduoti be kovos. Pangosas Antanui Kavaliauskui. Ilgai visi buvo baudos aikštelė Antanas Kavaliauskas. Galiausiai pelno savosius taškus. Polime geras rungtynes žaidžia Kavaliauskas. Bet pakankamai didelį vaidmenį Lietuvos krepšinio lygoje jis ir turi. Tų minučių sulaukė užtektinai, kad pelnyti beveik po 8 taškus. Mindaugas Sušinskas tęsia savo gerą žaidimą ketvirtajame kelnyje. Paulius Valinskas ieško laisvesnių komandos draugų. Samasui tenka kilti nuo parketo, kadangi pražangos polime nėra. Paulius Jankūnas po ilgo laiko vėl pelno taškus. Na, tas laikas užtruko. 8 taškai buvo pelnyti jo pirmajame ketvirtyje. Tad iki pat dabar Paulius Jankūnas buvo pritilęs, kol galiausiai vėl tarė savo žodį. 56-48. 8 taškų pranašumą turi Žalgiris ir tie 8 taškai atrodo pakankamai neblogai, žvelgiant į tai, kaip klostosi šios rungtynės. Dzūkai neleidžia per daug pabėgti. Keitinas Reinhardas demonstruoja individualiai, kas sugeba. Jau 8 taškus Reinhardas pelnė. Antanas Kavaliauskas paskutinis lietė kamuolį. Su tuo nesutinka jis. Kevinas Pangosas taip pat turi kitą nuomonę nei šių rungtynių teisėjai. Dar tik pakartojimas. Nes spręsti jums. Samasas nerado būdų, kaip atiduoti kamuolį Alejandro Hernandezui, tad pats įžaidė kamuolį, dabar ryštasi iš toli atakuoti aukštą ūgis. Galbūt per drąsiai žaidė jis, 2 su pražanga. Akselis Tupanas. Įspūdinga greitį šios atakos metu pademonstruoja prancūzas. Stos dar vieną baudos metimą. Mesti Čiukinas pavėlavo. Kirto varžovui per rankas. Po 8.30 taško per rungtynes pelno Akselis Tupanas. Tų minučių taip pat buvo 17 per kiekvieneres rungtynes. Aišku, vidutiniškai. Pangosas. Individualiai, na, labai stiprų žaidėjas Akselis Tupanas. Ir dar vienas dėjimas.
Nikolavas Ilevas įprastai po dėjimų prašomintis per traukėlės, neišimtis ir šis kartas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rytas prasideda nuo vietoje kepamų duonelių, traškių salotų, pikantiškos mėsytės, sūrio ir sultingų pomidorų. Rytas prasideda nuo šviežiai ruošiamų sumuštinių. Circle K. Take it easy. 60-51 rezultatas švieslentėje dabar, likus žaisti 6 minutės ir 37 sekundės. Akselis Tupanas paskutinių poros atakų didvyris ir herojus, prieš tai pelnė du su pražanga, vėliau sekė ir įspūdingas prancūzo dėjimas, po kurio būtent žalgiriečiai jau yra įgyję 9 taškų pranašumą. Nikolavas Ilevas nusprendė, kad Gediminas Žalalis pasirodys aikštėje nepamintas per traukėlės, o vėliau įsibėgėjus žaidimui. Hernandesas. Sunkios minutės dabar dzūkams. Komanda visas rungtynės, na, kvepuoja į nugarą. Galėtume sakyti ir taip. Paului Čiukinui nepasiseka po krepšių. Žalgiriui skubėti per daug priežasčių nėra. Komanda turi persvarą. Panas. Ta, tos geros bangos bandė ir iš toli. Pataikyti Akselis Tupanas. Galbūt kitas iki. Čiukinas. Įsirėžė į Artūrą Milaknį. Šį vakarą tokia situacija jau buvo. Po to jį neklystų Milaknį prireikė ir priversinio keitimo. Rungtynėse. Paulius Jankūnas intensyviai paprašė kamulio. Galiausiai pats atsidūrė toje vietoje, kad jį priimti. Antanas Kavaliauskas. Tiesiog puikus ketvirtajame šių rungtynių kelnyje. Paulius Jankūnas įsirašo rezultatyvų perdavimą. Petrilevičius ir Žalalis 2. Džiugios aukštaugiai pasiruošė grįžti į aikštę. Ir tą jie padaryti galės dabar, kai komanda suklydo dar vieną sykį. Vasilijai Meicičius, Raronas Vaitas kyla nuo suolo Žalgirio stovykloje. Vasikevičius nusprendžia, kad laikas pailsėti komandos kapitonui Pauliui Jankūnui. Kyliai, bet rezultatyviausias Jankūnas savo komandoje. Reinhardas. Labai greitai dabar po varžovų krepšio atsidūrė dzūkai. Reinhardas provokuoja trečiąją žalgiriečių komandinę pražangą. Ir du baudos metimus. Netrukus mes Reinhardas, Šarūnas Jasikevičius kalbasi su Viliumi Mačiulaičiu, šių rungtynių teisėjų. Na, dažnai esame pradėję Jasikevičių matyti pakankamai nepatenkintą dažnų teisėjo švilpukų. Kėdinas Reinhardas pataiko pirmąją baudą. Devintasis viena iš svarbiausių komandos žaidėjų taškas. Pataiko ir antroje. Kėdinas Reinhardas. Kevinas Pangosas sugrįžta aikštelė po labai trumpo poilsio. Ir toliau nuo patrunkinių pradžios. Pirmaujantis pagal kovo po krepšiu, kvotus kamuolius yra dzūkai. 36-28. Tačiau galime sakyti, kad tie antros progos, antrieji šansai per daug tos apčiupamos naudos netneša
Alytaus Dzūkijai. Vasilė Meisičius labai lengvai pelno du taškus. Šeštasis Vasilės taškas šiandieną. Keturis rezultatus perdavimus atliko jis. Hernandezas. Šiandieną ispanas kaip visada universalus. Navickas per Antano Kavaliausko iškelta ranką. Moja įteisėjo švilpuką Antanas Kavaliauskas. Du taškai su pražanga. Kediminas Navickas. Jis Gimicičius užsidirba tą pražangą. Kavaliauskas tiesiog reagavo į įvykius. Na, čia viskas tiesiog puikiai susiklosto dzūkams. Su kamoliu išlieka jie. 4 minutės ir 8 sekundės lieka iki ketvirtojo ketvirčio galo. Kevinas Pangosas prieš Paulių Petrilevičių ir laimi šią dvikovą kanadietis. Pangosas. Ir ketvirta. Komandinė pražanga Dzūkijai. Gediminui Navickui tai trečioji asmeninė pražanga. Mindaugas Sušinskas vėl sugrįžta į aikštelę. Gediminas Žalalis sėdasi ant suolelio. Prieš tai, aišku, išklauso Nikola Vasilevo patarimo. Ties laidos riba žaidžia žalgiriečiai. Vos keturios laidas iki šiol padarė šalies čempionai. Paitas iš toli. Navickas griebė kamuolį. Sušinskas. Pražangos nėra sudėtingas. Mindaugas Sušinsko metimas galbūt paskubėjo. Ta situacija nebuvo idealiausia ir 100%, kad reikėtų nesidaryti aplinkui ir tiesiog mesti į krepšio pusę. Galėjo pratingiau sužaisti Sušinskas. Bus jam tai pamoka. Kitos greitos atakos metu. Dzūkai taip pat nėra ta komanda, kuri šiandieną ypač daug klystų, 11 klaidų. Prieš šalies čempionus visai neblogas rezultatas. Brendonas Deivisas. Keičia Antaną Kavaliauską. Kavaliauskas šiandien atrodė puikiai. 10 taškų sugebėjo pelnyti per 14 minučių. O Aaronas Vaitas stoja mesti baudų. Pirmąjį metimą pataiko. Beveik po 7 taškus per rungtynes metantis Vaitas. Šiandieną turi 5. Ir aišku, šansas pelnyti ir 6. Tačiau 6 nėra. Apvalus 10 skiria komandas. Bet persvarą turi žalgiriečiai. Hernandezas. Vaitas nespėja kelti rankos į viršų. Bet to ir neprireikia. Laiko nebėra. Tiek daug, kad netiksliai. Tu galima mėtyti vieną metimą po kito. Vasilė Micičius. Artina dabar šis tolimas serbo metimas Žalgirio komanda prie eilinės, galėtume sakyti, Žalgirio komandos pergalės BCK Lietuvos krepšinio lygoje. Nors aišku, čia taip pat žalgiriečiai vargo turi. Komanda patyrės yra du pralaimėjimus, vienas Neptūnui, kitas Vilniaus Lietuvos rytui dar visai neseniai. Tačiau dabar kauniečiai yra netoli tos 14-osios pergalės. Nikola Vasilevas pasistengs padaryti viską, kad Dzūkija dar netiduotų šių rungtynių. Jasikevičius panašu turi kitą nuomonę. Ruošia keitimą. Galime pasakyti masinį keitimą. Ištiks 24 žalgiriečių sekundės. Labai greita ataka. Keitimui Reinhardui nepasiseka. Ir Valinskas, ir Gytis Masiulis, bei Martynas Arlauskas pirmąsyk šiandieną pasirodys aikštėje. Tad Šaras supranta, kad šiandieną
Jau viskas padaryta, kaip reikėtų, Aronas Vaitas. Tokį mes esame įpratę matyti Eurolygoje. Pangosas atlieka eilinį rezultatyvų perdavimą. Dar kartą šis momentas ekranuose, po kurio minutės pertraukėlė. Ne, panašu, pertraukėlės nėra. Tiesiog keitimus atlieka komanda. Būtent žalgiriečiai leidžia Martynui Arlauskui pasimėgauti žaidimu Žalgirio arenoje. Pirmosios minutės šiandieną jam. Bet atseip Lietuvos krepšinio lygoje progų pasireikšti Martynas Arlauskas turi. Tu turi, aišku, turi galimybę ir Eurolygoje. Su Eurolygos čempionais Fenerbahce čia net starto penkete žaidė Martynas Arlauskas. Tuo tarpu Dzūkijos komandos kapitonas Gediminas Navickas pataiko iš toli. 70-58 paskutinioji ketvirčio minutė prasidėjo. Kaip čia sugebėjo Brendonas Deivisas iškišti kamuolį Gyčiui Masiuliui. Pritrūko sėkmės jaunajam žalgiriečiui. Tačiau tos taškus pelnyti jis vis tiek galės. Aišku, iššūkis bus metant baudas. Baudos nėra geriausios Gyčio Masiulio draugės. Būtent baudų metimai. Tačiau pirmąjį šį kartą pataikyti sugeba Gytis Masiulis, didina komandos pranašumą. O čia ir 2 iš 2. Kitas rungtynės salitiškiai žais gruodžio 30-ąją su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Kauno Žalgiris tą pačią gruodžio 30-ąją žais su Utenos Juventusu. Tiesa, prieš tai kauniečių dar lauks rimtas kasnelis, vienas iš Eurolygos grandų. Turiu galvoje, aišku, Pirėjo Olimpiakose. Ir tos rungtynės vyks visai po kalėdų, gruodžio 28-ąją. Kalbama, kad ir lankomų rekordas turėtų būti pagerintas. Žaidžia drąsiai žalgiriečiai. Ir jų atsidavimas ir noras pasirodyti matomas tiesiog plika akimi. Nepaisant to, kad pergalė garantuota, matome, koks žalgiriečių, ypač jaunųjų žalgiriečių noras pelnyti taškus. Tiesa, nebespėja Martynas Arlauskas. Po laiko išmeta metimą būtent jis. 72-60 galutinis rezultatas. Bet seip Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse tarp Žalgirio ir Alytaus Dzūkijos. Kągi, mūsų laukia šventės, kalėdinis laikotarpis, turbūt belieka jums visi. Gerbėmėjai žiūrovai palinkėti gražių šventų kalėdų, ko smagesnių dovanų ir, aišku, gerų emocijų, geros atmosferos šeimos tarpe. Komentatorius Vilhelmas Vladyka visos kūrybinės komandos vardu dėkoja jums už dėmesį ir atsisveikina. Viso geriausio. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. Žuvis darbelės, Lietuva jau kelias. M1 ryto šou. Yra dėl ko keltis. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis.